tikrai manau, kad yra svarbu ir aš tik už tokius ir kuo daugiau tokių projektų. Teko būti čia su komanda, buvom ir kituose vaikų namuose. Su šitais vaikais tai jau trečias baros ar ketvirtas susitikimas. Tai manau, kad vaikams tikrai duoda nemažai tie mūsų atvykimai, bendravimai, žaidimai ir manau, tik į naudą. Labai svarbu ir ypatingai ir tas žaidimas, bendravimas, ir man atrodo, toks reikia nuoširdžiai pasikalbėti su jais. Kaip ir mano pačio tas gyvenimas tikrai nebuvo lengvas ir turiu daug ką vaikam pasakyti. Tikiuosi, kad vienam kitam pakeis viską ir bus didžiulė sėkmė.